Sveiki visi Žiburio žinių žiūrovai. Su jumis sveikinasi Rokas. Ir Gabrielė. Nu ir ką mes galime papasakoti šią savaitę mūsų žiūrovams? Mes daug ką galim papasakoti. Pavyzdžiui, pirmadienį mūsų mokykloje vyko istorijos konferencija. Taigi pažiūrėkime reportažą apie tai. Sveiki, mėly Žiburio žinių žiūrovai. Su jumis laida Ekspertas ir aš Liucija. Šiandien pas mus mokykloje vyksta mokinių istorinių darbų konferencija. Ir mes kalbiname mūsų istorijos mokytą Viliją Jocnukienę. Mokytą, gal galit papasakoti plačiau, kas šiandien vyksta mūsų mokykloje? Šiandien vyksta didelis renginys. Tai yra respublikinė mokinių tyriamųjų kūrybinių darbų konferencija, kurios tema valstybės ir mokyklos raida nuo 1918 iki 2018 metų per šimtmetį. Na va, ir čia iš tikro toks tikslas buvo, kad mokiniai, kurie domisi istoriją, kurie tyrinėja istoriją, kurie galų gale kūrė istoriją, pasidalintų savo įžvalgomis, vieni su kitais. O kiek sulaukėme svečių iš kitų mokyklų? Na dabar iš tikrųjų konferencija buvo, pradžioje toks konferencijos užmanymas buvo daryti Žiburio draugijos mokyklų konferenciją. Bet kada pradėjome giliau ieškoti Žiburio mokyklų ir draugijos šaknų, paaiškėjo, kad į keturios mokyklos visos iš Užnemunės regiono, tai yra Prienų Žiburio, Šakių Žiburio, Lazdėjų, Gustaičio gimnazija ir Seinų mokykla puoselėta Žiburio tradicijas. Tai vat pirmiausiai orientavimas į tas mokyklas. Na, bet dėl pateisinimų priežasčių negalėjo atvykti Seinų atstovai ir iš Lazdijų, Antano Gustaičio mokyklos atstovai. Taip, kad iš tikrųjų senųjų žiburiečių dalyvavo dvi, Šakių ir Prienų. Šakiai atvyko keturiomis komandomis, iš Prienų buvo skaityti 7 pranešimai. Na, taip pat kvietėme kitų gimnazijų atstovus, taip kad buvo svečių iš Jurbarko. Taip pat įvairiausių rajono mokyklų atstovai Jėzno, Veiverių gimnazijų, Stakliškių gimnazijos, Šilavotų mokyklos ir Revuonos mokyklos atstovai. O kokiamis temomis buvo skaitomi pranešimai? Pagal pavadinimą valstybės ir mokyklos raida per šimtmetį. Tai iš tikrųjų bandėme dalinti į dvi dalis tuos mokinių darbus. Tai pirma dalis buvo daugiau apie mokyklos raidą. Antroji dalis, na, tokie tikrai labai įvairūs darbai. Bet vėlgi daugiau tikslas buvo ir orientacija į savo krašto, na, tokias įdomesnius istorinius puslapius. Tai pirmoji daly taip ir buvo, daugiausiai apie savo mokyklas mokiniai kalbėjo, pasakojo, na, o antroje dalyje tai buvo tikrai tokių įvairesnių darbų ir apie Stakliškio apylinkių partizanus ir Žiburio gimnazistus ir mokytojus partizanus ir apie Šilavotų krašto vokiečius ir apie Jėzno žydus ir na, tokie kitokie įvairesni buvo. Ačiū mokyti. Gabrielė, ar žinai, kas toliau? Matau, kad nežinai, todėl pažiūrėkime klausimėlį apie Vosilkas. Sveiki, norit būti abiturientas, kad žiūrite į nuotraukas? Pavyzdžiui, norėtume. O šiaip, o kas yra Vosilka? Gal žinot prie to pačio? Vosilka. Jo, čia dainuose būna, kai liaudės partizaniniais ir toks žodis kartais. Ne, žinom. Paklauskit mokytojus, jinai turėtų žinoti. Labadien. Šitą. O tai aš galiu duoti jums žoviną, kad tai yra gėlė. Tam tikrus, nežinau, čia tam tikrą gilį taip vadinu. Galvok su ūsais, kuri būtų. Nežinau. Čia su partizanais, tai... Aha. Nežinau, lelyje. Vosilka?
net neįsivaizduoju, čia gal koks įrankis ar kažkas. Čia šitas žodis minimas partizaninėse dainuose, gal kokia, žinai, yra pagal reikšmę? Ne, net neįsivaizduoju. Galiu pagelbėti, kad ta gėlė. Gėlė? Tai galbūt kokia, nežinau, neužmarštuolė. Viską buvo silka. Buvo silka? Buvo silka. Čia būna partizaninėse dainuose šitas žaudelis. Tai dainuose čia? Aha. Neįsivaizduoju. Galiu pagelbėti gėlį. Tai gėlėjais pavadinimu. Ką tik tu pasakyti? Bet ta prasme, čia tam tikros rūšies. Tai tam tikra rūšė. Ne. Čia tam tikros rūšies pavadinimas. Nežinau, buvo silka. O galima pagūglyti gal? Aš galėčiau net paklausti, kokios tai gėlės pavadinimas. Aš tai spėjau, kad narcizas koks. Nežinau, bijūnas gal koks. Gal žinot, kas yra vusilka? Vusilka. Liga. Aha. Bet čia labiau susiję su partizanų dainu. Nežinau. Tai daina. Bet aš galiu dar pagelbėti, kad tai yra tam tikrus gėlės pavadinimas. Nežinom kitų pavadinimų. Nekomentuojam. Gėlė ir daina. Maslų žvilgs. Mes galvojame. Mąstykite. Ne, tu čia bus daina, partizanų daina apie gėlę. Kaip tik atėjai pakelt nuotaikos man. Jo, šitą gal žinai, kas yra vausilka. Vausilka? Galiu net, nenori pagalbos. Čia šitas žodis, galima rašti tą žodį partizaninėse dainuose. Ir jeigu ką dar viena užuomena yra? Durklas prie ginklo. Durklas? Jau, prie ginklo. O jeigu pasakyčiau, kad tai tam tikrus gėlės pavadinimus, mes jie žinom kitų pavadinimų. Tai man dabar gėlės pavadinimą pasakyti spėjant. Gali spėti, gali su partizanui susieti gal kokias gėlės. Tai yra ramunėlė. Kas yra vausilka? Augalas, gėlė. Kokia? Kokiu pavadinimu? Kitu, mes ją žinom. Mėlyna gėlė. Taip. Ar čia jau tiesos, ar ne? Į tą pusę. Šiaip iš tikrųjų nežinau, bet galiu pabandyti spėti, kokių mėlynų gėlių žinau. Nusivardink, varyk. Žibutis, ne žibutis, ne. Šitos, bet ir ne rugiagėlis, ne. Rugiagėlis. Taip, ekspertė. Sakykite, kas yra vausilka? Vausilka tai rugiagėlė. Taip, ačiū. Taigi mūsų laidoje šiandien svečiuojasi džiudzo meistras Kimuro Džiudosnukis. Kimura. Kimuro Džiudosnukis, labai atsiprašau, atvykęs iš Vietnamo. Tikriausiai kelionė iš Vietnamo jis labai išvargino. Čia per gatvę, vietinis namas. Vietnamas. Ai, teisingai. Bet mane labai domina toks dalykas. Kas jūs įkvėpė užsiimti tokiu sportu? Mane įkvėpė... Kada kieme vaikai tyčiuosi iš jaunesnių, reikia apsigyinti, suprantat? Ai, supratau. Girdėjau, jūs vadino Bostono krabu. Iš kur atėjau ši pravardė? To, aš tau parodysiu, kodėl Bostono krabu. Ranka buvo lūžus kada nors? Buvo. Kuri? Dešinė. O, gerai, prieš egzaminą nelaužysim. O kas pas jūs atmaikės paizduota per senis kažkoks? Ach, tau senis. Tu greisiu nežinai. Tu nežinai, kad... Sėskit. O girdėjau, dalyvavote varžybose. Kaip sekėsi? Koks tavo reikalas? Malkų gavau. Daug? Du kartus. O tai jau jūs nebe toks geras meistras, kaip buvote anksčiau? Matai, jaunystėj, nu, visko pasitaiko, bet svarbiausia nepasiduot, tobulėt. Taip ir jūs, mėly abiturientai, nepasiduokit, kai suklumpat, tobulėkit gyvenimo kelyje, neleiskit, kad ta tamsi saulė egzaminų centras užtemdytų jums akis. Ir kad nepakrautų malkų. Ir kad niekas jums nepadarytų Bostono krabų prieš egzaminą. Taip. Metaforiškai. Ačiū labai jums, Džiudoslavijau. Džiudosnuki. O, atsiprašau labai.
Pone, buvo malonu. Man ne. Šiandien žiniuose tiek, na o dabar komercinis pasiūlymas. Gerbėmieji, mėlėji, kolegos abiturijantai, nebijokite užeiti šeštadienį mokyklą, nes juk anglų egzaminas. Su jumis buvo... Žiburio žinios. Tu pristatysi tą pirmą, nes aš labai tyniškai. Gerai, tai tu pasisveiki. Gerai. Sveiki visi Žiburio žinių žiūrovai. Su jumis sveikinasi Rokas. Ir Gabrielė. Gabrielė, gal nori šiandien pakalbėti? Aš nenoriu pakalbėti. Palaukat, dar kartą. Nustokit mane kydinti. Baig kydinti. Jau baigė čia transą. Šį išleisiu atskirą laidą. Taip atrodo tokai prieš egzaminą maratoną. Tu ką, tau nebeįmanomu čia išgyventi. Ai, bet normaliai. Dar pastuksenk. Šiandien be rangų taip nebūgais, nu... Apie varžybas dar visai klausimai. Kokias varžybas?